Ir taip, prezidiumas priėmė ką tik sprendimą dėl, kaip sakyt, dėl derybų, dėl dalyvavimo derybose su Valstiečių Žaliųjų Sąjunga. Ir ką tik paskambinau ponui Karbauskiui, pranešiau, kad yra toks priimtas sprendimas, jisai mūsų, kaip sakyt, sprendimą pasveikino, priėmė teigiamai. Ir tikimės, kad artimiausiu metu tos derybos prasidės. Kokius kelsit reikalavimus, ar jau turit kažką numatę? Galiu pasakyti, kad tuo metu, kada susėsim už stalo, tai dar kartą pasižiūrėsim jų pasiūlymus, pasižiūrėsim, ar tie pasiūlymai atitinka irgi mūsų partijos tam tikras programinės nuostatas ir tos pozicijos, kurios skiriasi, pavyzdžiui, socialdemokratų rinkiminė programoje išsakytoms, lyginant su Valstiečių ir Žaliųjų Sąjungos tam tikromis nuostatomis, tai dėl tų nuostatų kalbėsimės, derėsimės ir aš manau rasim kompromisą. O tikėtumėte, kad jau prasidėtų derybos iš karto? Aš manau, kad ne šiandien tikiuosi. Aš manau, kad sekančią savaitę jau prasidės darbas. Į kiek ministerijų galėtume pretenduoti? Nenorėčiau apie ministerijas kalbėti ir tikrai nenorėčiau kalbėti apie kažkokių tų ministerijų pasiskirstimą, nenorėčiau kalbėti apie ministrų kažkokių delegavimą į atskiras ministerijas. Pirmiausia, susitarkim dėl programinių nuostatų. Ir tada, kada matysim, kad programinės nuostatos yra panašios, dėl jų galim sutarti, jas perkelti vyriausybės programą, tai po to kalbėsimės apie tikriausiai žmonės, kurie galėtų žimti ministrų portfelius, bet pirmiausia atsižvelgiant į kompetenciją, o ne į pasiskirstimą kažkokių ministerijų ar tam tikrų žmonių iš anksto delegavimą. Jeigu būsit dvi partijos koalicijoje, ar jūs sutiktumėt, kad valstiečiams atitektų pagrindiniai du postai ir Seimo pirmininko, ir premjero? Tai yra derybos, aš manau, kad ministro pirmininko postas jau yra aiškus, tai turi priklausyti Valstiečių ir Žaliųjų Sąjungai. O dėl Seimo pirmininko posto, aš išgirdau visiškai nesenai, kad tai liktai gali pasiūlyti ir partneriams, bet jeigu Valstiečių ir Žaliųjų Sąjunga pareikalaus ir Seimo pirmininko posto, aš manau, dėl to didelio pasipriešinimo nebus, nes Seimo narių santykis, lyginant, kiek yra jų partijų ir mūsų partijų, yra skirtumas didžiulis. Kodėl socialdemokratai pasirenka būti koalicijoje? Nes socialdemokratai pirmiausia elgėsi labai atsakingai. Atsakinga ir jie nenori sukelti jokios politinės krizės. Ir Valstiečių ir Žaliųjų Sąjungos programinės nuostatos yra labai panašios į socialdemokratų programinės nuostatos. Ir aš manau, kad mūsų yra panašios rinkėjai. Ir mes esame įsipareigoję padėti, reiškia, Valstiečių ir Žaliųjų Sąjungai. Jeigu jų toks noras yra, reiškia, gyvendinti po to bendra sukurtoje programoje tam tikras, kaip sakyti, strateginius tikslus. Ir mes pirmiausia jaučiam atsakomybę tai, kad daugelis gyventojų Lietuvos pasirinko Valstiečių Žaliųjų Sąjungą ir mes gerbėm jų apsisprendimą ir mes jų pasirinkimą ir mes tikimės, kad kartu galim jų tos tikslus ir mūsų norus artimiausiu metu gyventi. Pasitikslinkime, tai jūs kito penktadienio tarybos suvažiavimo nelauksite, pradėsite darybos kitą savaitę. Tai mesgi nepasirašom koalicijos sutarties, nes pradedam toliau diskutuoti jau labiau konkrečiau, ką galėtume įrašyti būsimos vyriausybės programą. Tas nuostatos, dėl kurių nėra jokių ginčių, galim rašyti iš karto, dėl tų, kurios yra kažkokie įgyvendinimo laikotarpis gal ilgesnis, nes įvairių pasiūlymų labai daug. Laiko, sakykime, tėkmės atžvilgių, kaip išdėlioti. Tai yra apie ką kalbėti, nes jie turi savo požiūrį į visus valstybės valdymo klausimus, mes turim savo. Dėl ko daugiausia mes sutarimų gali būti? Apie tai gal susėsim ir kiekvieną kartą mes jums duosim interviu. O dabar ačiū, mes pranešėm pagrindinę žinią. O tai šis sprendimas jau reiškia, kad konservatoriai gali pasitraukti. Aš negirdžiu iš kart dviejų klausimų. Ar su konservatoriaus dalyvavote? Ne, mes daug kartų pasakėm, kad vienybės koalicijoje nedalyvautų. O tai tas jūsų sprendimas faktiškai reiškia, kad konservatoriai gali ir nebesvarstyti jau darybų reikalų. Kodėl? Jie viską gali, žinot. Čia jų teisė.